ginkluotų snaiperių, kaip manai, kokia tavo sėkmės paslaptis? Nežinau, manau, geras metimas ir trenerio pasitikėjimas manimi, kad leido į šį konkursą eiti. Ar daug teko ruošti šiam konkursui? Ne, per treniruotis šiaip pamėtydavau trinaškius ir šiaip specialus pasirašymo nebuvo. Tai labai tituluotų snaiperių, ar daug ruošiais tam? Ruošiausi treniruotėse, stengiaus, treneris padėjo, su draugais mėtydavom, tai tas, manau, atnešė man pirmą vietą. Viso konkurso metu metėjai tikrai didelį skaičių tritaškių. Kaip tau tai pavyko? Manau, čia buvo geras nusiteikimas. Geras palaikymas. Koks jausmas yra laimėti dvi rungtis per vieną dieną? Jausmas neįtikėtinas, tai važiuosiu namo ir švesiu. Jau du medaliai, tai labai iš tiesų gera diena man.